Labą rytą. Kviečiam jūs įvertinti savo apsilankymą pas gydytoją. Kas čia yra? Duodam 5 kamuoliukus, tokius 5 balsus. Čia ar norit padėkoti, ar aptarnavimas buvo visas malonus. Ir juos galite sumesti į 5 skirtingas kategorijas, atsižvelgiant tai, kaip jums sekėsi. Vadina, kviečiam įvertinti savo apsilankymą pas gydytoją. Taip. Čia yra procedūros buvo aiškios, o ten yra man nepatiko. Aha. Tikslas buvo iš tikrųjų visus išjudinti, kaipgi iš tikrųjų sumažinti kyšininkavimą, kaip pagerinti paslaugos kokybę, kaip atsikratyti tam tikrų tabų. Tai mes bendravome su gydytojų bendruomenė, su poliklinikos administracija ir žiūrėjom, kuo jie gyvena, kokias problemas identifikuoja. Ir vienas iš tokių pagrindinių bruožų buvo, kad tiesiog visai bendruomeniai trūksta grįžtamojo ryšio. Tai vitaminų laboratorijos idėja buvo tai, kad vyktų kaip infografikas, kaip schema. Kiek žinau, buvom vieni iš pirmųjų Lietuvoje apskritai, kurie sutiko tokį projektą įgyvendinti. Keista buvo, įdomu, keista žiūrėti, kas čia vyksta, nes tokio niekada nėra buvę. Čia kažkas tai naujo. Nematyta man pirmą kartą. Šitos naujovės nustebino. Yra, kam nepatiko, prašau. O kodėl nepatiko, pasiaiškins, susižinos. Mes pamatėme, kad pacientai tikrai suvokia, jog kyšininkavimas, korupcija yra paslaugos brokas. Mano akim tai yra visiška bomba, nes iš tikrųjų niekas negalėjo net patikėti, kai pamatė, kiek daug prasmingų įžvalgų gavome iš 2 mėnesio tyrimo. Man vitaminų laboratorija yra įspūdinga. Inovatyvu. Naudinga. Gal tai ir veiksminga? Nauja, jautru. Pirmą kartą Lietuvoje. Pavyko.